Biblinė išmintis vaikiškuose pasakojimuose. Jelena Kosinova. Godus žiurkėnas. Miške augo senas ąžuolas. Jo drevėje savo urvelį įsirengė žiurkėnas. Ko tik tame urvelyje nebuvo. Kas tik pasitaikydavo valgomo, žiurkėnas tempdavo į savo urvelį. Kviečių ir avižų grūdelius, saulėgražas, grybus, gabalėlį obolio ar morkos, šieno, visko ir neišvardinsi. Žiemos šaltos, mėgo sakyti žiurkėnas savo pažįstamui ežiui. Reikia tinkamai pasiruošti. Atėjo žiema, šalta, visur daug sniego, užpustė visus medžius miške. O žiurkėnas sėdi savo urvelyje ir niekas jam nerūpi. Griaužia savo atsargas ir storėja. Vieną kartą pas jį atėjo voveraitė. Klausyk, žiurkėne, duok prašau kelis grūdelius, nes mūsų jau pasibaigė. O ko jūs neprisirinkote pakankamai jų rudenį? Paklausė žiurkėnas atsikasdamas džiovinto grybo. Mes praeitoje savaitėje pasikvietėme svečių, nes mūsų sunelio buvo gimtadienis, tai vaikai visas atsargas ir suvalgė. Nereikėjo svečių kviestis, sumurmėjo žiurkėnas. Negaliu aš jums nieko duoti, nes pats be grūdų liksiu. Nu ką, teks pas burunduką per visą mišką šoliuoti, pasakė voveraitė ir mostelėjusi ruda uodega nušoliavo. Pamanyk tik per visą mišką, sumurmėjo žiurkėnas uždarydamas duris. Vaikšto čia visokia, prašinėja, o po to sėdėk alkanas. Po kurio laiko po žiurkėną atėjo ežys. Ei, kaimynėlį, duok prašau gabalėlį broko, nes nėra kaip barščių išsivirti. O ko tu rudenį broko neprisirinkai? Paklausė žiurkėnas. Anksčiau reikėjo galvoti. Na, supranti, mes visi taip mėgstam barščius, kad atsargų ir pritrūko. Ką tau reiškia duoti mažą gabalėlį? Gyveni tu vienas, o atsargų pilnas rūsys, kelioms žiemoms užteks. Rudenį mes tau gražinsim. Žinoma, atsargų aš daug turiu, išdidžiai pasakė žiurkėnas. Neveltui aš visą rudenį dirbau, be to aš taip pat labai barščius mėgstu. Tad brokai man pačiam reikalingi. Išėjo ir ežys nieko negavęs. O žiurkėnas pagalvojo. Matai kaip, visi tuoj čia sugužės prašyti atsargų. Aš ką, čia visą rudenį dėl kitų stengiausi? Užsirakinsiu duris ir pakabinsiu lentelę. Išvykau netrukdyti. Taip jis ir padarė. Zuikis nutarė pasikviesti žiurkėną į svečius. Atėjo, o ant durų lentelę kapo. Ne, tai ne, pamanė zuikis. Bebras norėjo jį pavaišinti marinuotais agurkais. Atėjo, o ant durų lentelė. Išvažiavo, tai išvažiavo. Norėjo voveraitės jį pasikviesti prie upės su pačiūžomis pačiūžinėti. O ant durų lentelė kapo. Kągi, eime be žiurkėno, nusprendė voveraitės. Po truputį žvėris nustojo pa žiurkėną eiti. O žiurkėnas patenkintas, sėdi savo urvelyje ir maisto atsargas griaužia. Praėjo žiema, atėjo pavasaris. Visi žvėris džiaugiasi šiltą saulutę. O žiurkėnas vis savo urvelyje sėdi. Atsargų daug turi, durys užrakintos, o nei langelių, nei kalendoriaus nėra. Pradėjo žvėreliai pas jį duris belstis. Galvoja, gal jau žiurkėnas sugrįžo, tik lentelę pamiršo nukabinti. O žiurkėnas girdi beldimą ir galvoja. Na jau, ne jau vėl ko nors prašyti atėjo. Manęs namie nėra. Žvėris ir belsti nustojo. Praėjo pavasaris, atėjo vasara, o žiurkėnas vis dar urvelyje tupi. Na ir ilga žiema šiais metais, pagalvojo jis. Gerai, kad aš tiek maisto atsargų prisirinkau. Atėjo ruduo. Žvėris žiemai maisto prisirinko, o žiurkėnas savo atsargas užbaiginėja. Štai ir pirmas sniegas pasirodė. Žvėreliai savo urveliuose pasislėpė, o pa žiurkėną ir atsargos pasibaigė. Išlindo jis iš urvelio, sniegas krenta, šaltas vėjas pučia, o aplinkui nei grūdelių, nei sėklytės, aplink plikas laukas. Kaip čia dabar, nustebo žiurkėnas, šiais metais net pavasario nebus. Ką dabar daryti, atsargų visai neliko, o valgyt norisi. Štai mato, voveraitė medžiai šoliuoja.
Ei, uodeguotoji, šaukė jai žiurkėnas. Tai ką, pavasario nebus šiais metais? O ką valgysim? O mes jau prisirinkome? Pas mus ir pavasaris buvo, ir vasara, ir ruduo, ir kviečiai sunoko, ir kankorėžiai subrendo. O tu turbūt toli buvai išvykęs, kad be žiemos nieko daugiau ir nematei. Tai niekur aš, pradėjo sakyti žiurkėnas ir nutilo. Nu taip, liūdnai pasakė žiurkėnas. Buvau aš toli. Tenai, kur nėra nei pavasario, nei vasaros, nei rudens. Tik dabar aš neturiu ko valgyti. Tugi sakai, kad prisirinkai atsargų dviem žiemoms į priekį. Štai ir turi praeitų metų atsargų, pasakė jam voverytė. Bet jos dingo, sumurmėjo žiurkėnas. Pavasarį mano rūsį apsėmė vandeniu, o aš ir nežinojau. Kokia bėda, susirūpino voveraitė. Kągi, ateik pas mus pietums. Ir nušoliavo. Gėda žiurkėnui eiti pas voveraitės, o daryt nierką, valgyt tai norisi. Atėjo ir mato pas voveraitę susirinko visi jo pažįstami. Ir zuikis, ir ežys, ir bebras, kiekvienas atsinešė po maišelį. Kas saulėgražu, kas grūdelių, kas džiovintų grybų. Čia tau, pasakė žvėrelį žiurkėnui, valgyk į sveikatą. Žiurkėnas net paraudonavo iš gėdos, bet žvėris to nepastebėjo, nes jis letenėlėmis užsidengė. Užsidengė ir pravirko. Ko verki? Paklausė jo žvėreliai. Kažkas jo akį krito, atsakė jiems žiurkėnas. Ačiū jums, jūs mane labai išgelbėjot. Atėjo ruduo, žiurkėnas dar labiau stengiasi kuo daugiau maisto atsargų pasiruošti. Visą dieną bėgioja, prikimštais žandais. Žvėris tik juokiasi. Žiūrėk, kiek tempėsi, o žiemą nei sniego pasinegausi. Godusis, nieko iš jo negausi. Štai ir vėl atėjo žiema. Visi savo urveliuose pasislėpė, o žiurkėnas nei iš šio, nei iš to pas save pradėjo žvėrelius kviestis. Ateikite, zuikiai, voveraitės, bebrai, pas mane į svečius ir savo vaikučius atsiveskit. Aš jūs pavaišinsiu. Stebisi žvėreliai, kas žiurkėnui pasidarė. Kas tam žiurkėnui nutiko, pasikeitė, kai iš tolimo šalies grįžo, kalbėjosi žvėris ir pradėjo prašyti žiurkėno, kad papasakotų apie tą šalį. O jis jiems sako, toje žiemos šalyje niekas draugų neturi, kiekvienas gyvena savo urvelyje ir dėl savo kailio dreba. Negali būti, netiki žvėreliai, nei jau pasaulyje taip būna. Būna, atsakė jam žiurkėnas, aš tai žinau, tik aš tenai daugiau negrįšiu, tegu nieks ir neprašo. Nuo to laiko gyvena žvėris tame miške draugiškiau nei anksčiau. Ilgai žiemos vakarais prašo žiurkėno, kad papasakotų vaikučiams apie paslaptingąją šalį. Klausosi vaikai, net burnytes pamiršta užčiaupti. Mes taip pat klausomės. Kartais atrodo, kad ir mes toje šalyje buvome. Labai jau tikroviškai žiurkėnas apie ją pasakoja. Gal ir buvom, o gal ir ne. Svarbu, kad namo grįžti nepamirštume. O šventajame rašte parašyta. Kas šikščiai sėja, šikščiai ir pjaus. O kas dosniai sėja, dosniai ir pjaus. Kiekvienas tegu laukoja, kaip yra širdyje nutaręs. Negailėdamas ar tarsi verčiamas, nes Dievas myli linksmą davėją.